Kai kurie maratonai baigėsi 6 ryto. Gegužės 20 dieną Puma Social Party & Play kviečia tave į vidurnakčio atletų čempionatą. Suburk 4 draugų komandą ir patikrink azarto lygį stalo futbolo, teniso bei dartų varžybose. Čia pat apdovanosime geriausius ir ieškosime charizmatiškų būsimos pasaulinės Puma kampanijos veidų. Tema diktuos D-Pink, CC, No DJs, bei The Sneakers ir 90's Life Project pasirodymai. Su bet kokiu Puma rūbu įėjimas nemokamas. Gegužės 20 menų fabrike Loftas, pasiutusios Puma Social Party & Play, vidurnakčio čempionų paieškos.